gaus dropo šitą. Video blogas toliau renkam jėtą. Šiandien puikia diena, kažką daryti svarbaus. Kol kas tiek, žiūrėsim, ar netyčia windbreakeris netrukdys neutral barui, bet viskas eigoj pasimatys. Įtariu, kad windbreakerį reikės pašalinti. Six and a half hours later. Nu ką, liupas užmontuotas. Užmontuoju su daug varžtelių. Turėjo palaikytis. Now my picture perfect moments stay with pieces of mind. Hate, I love this bullshit, man. I hate, I love this stress. Imagine that the more press that we get, the closer I can feel my death. Gavau naują žaislą mietai. Tai yra roof rackas. Krausim šitą šiandien. Pažiūrėsim, kaip gausis. Turėtų visai fainai atrodyti ant bagažinės. Video blogas taip jau gavosi, kad kai kurių darbų nesugebėjau pats pasidaryti. Uždės rollbarą ir sudės prieki koilus, nes irgi kiemo sąlygom visgi nesugebėjau įsidėti. Reikės grėžti keurai, dėti normalius backing plate'us kažkokius, kad prilaikytų rollbarą iš kėbulo apačios ir būtų tvirta ir nebaisu verstis. Rollbaras įmestas. Ir SDK jau... Nu ką, rollbaras vietoj, dabar reikia susimesti visus kilimus normaliai. Nu, realiai labai, labai didelių modų, kaip ir nesuplanuota. 108 kW bandysim pakelti iki kokių 300 pm. Tai va, šinėlį kaip ir vietoj. Kiek čia milimetrų?